Taigi, akis gučius jūs, mes jiems dar kažkotis. Šiandien spizodą mes esam prie upės, šiandien eisim. Bandysiu pagal čapalą, patį pirmą gyvenime. Tyliai kalbu, nes nesivaidytų, šapalai labai baigšti žuvis. Darai du čia, iki krento. Pankaudysiu savo plūrinę, kai savo užsidėjau kitokią šį kartą. Šitą yra kiek čia gramų, man rodus 4 gramų, tai pakarnė dėduke. Kabliuko 30. Turiu sliekų ir kukurūzų. Kukurūzų bandysiu šapalą pakauti. Štai esam krantę jau. Link. Reikia tyliai, kad išpaityti. Štai. Viskas. Štai čia žvejosim. Gerai. Susimdam dabar viską. Štai kablys. Koksai. Valim viską susidė dabar. Pipti. Žolė. Gerai. Labai norėčiau šapalą pagauti. Tai va, bandysiu. Teleskopas čia žvėjosios. Ne, pagavęs galėjau. Dėžutė. Dėsiu po du kokus kukurūzų pradžiai. Ką daugiau. Žiūrėsim. Mausiu va tai va. Per viršų. Nu, lapiškį kokus 3-4 uždėsiu. Vadinu šapalą sugundyti. Iš karto aš sečiokai sėdėsim čirpo. Jeigu kabinsim, galėčiau užtraukti. Nu va, štai viskas. Užtenka. Štai kaip sudėjau. Kai matot. Gerai. Reikia sačiausia pasidėti. Štai. Nu va. Didelį darysiu. Tokį. Nesikabintų žolių. Viskas galima pradėti žvejybą. Štai. Liūt. Pradėm. Žvejybės. Va, matau slieką. Slieko, kad gyvimas buvo. Kukurūzo visiškai nieko. Gružlių nežinau, ar yra, nemanau. Там буде. Шкур. Шкас агресивный километ. Пенит ложусь. Спею, что с неделю. Кан агресивный имет него. Мене поймет. Маргал поймет. Я буду смотреть,
čia rys. O, geras. O, geras. Labas. Labas rytas. Dėkūtas čia. Ai. Palinks nėra labai gerai ir jas, bet ir jas. Žiūrėk, čia tos mažas. O, kaip ir jį. Kutis. Štai. Koks aš šerys. Šitas gražus. Dar mūsų šerys. Ryjas negerai. Kur mano žirklės aš padėjau. Kaip tai stipriai. Va, žirklės. Va, kažką man vis kibo. Nu. Nu, aš ką nieko, aš ką nieko. Štai šeriukas. Tau žmonės. Tai yra gružlių. Žiūrėkit, pirmas gyvenime mano gružlys. Geras. Tik užmečiau ir užkybo. Štai koks tai, žiūrėkit. Gružlys, štai kaip atrodo. Gudžion, angliškai. Pačiam paviršiui. Pirmas gyvenime mano gružlys. Čia labai seklu. Čia būtumas kaip ir du. Štai, kaip matot. Nu va, maždaug iš kur va tiek. Šviečiau, kiliumas buvo ir šiuo reikirtau. Pagavau ešerys. Geras. Taip, nesitikėjau gružlį pagaut. Nežinau, kad čia jų yra. Nustabu. Tikrai nustebino mane. Nu va, dar viena rūšys, kurias nesu pagavęs. Čapla. Neišėjo pagaut dar. Bet nežinau, ar čia šiaip su man išėjus dar išėjau pagaut. Kabliukas S12. Atsilieko gabaliuką dėjau. Štai. Nu, jeigu čia gružlių yra, tai čia labai nustabu. Nes sudėdė, pernai čia buvom. Tai tokia mažiukai plaukė ir galvau taip pabandyti. Nesitikėjau pagaut. Čia, kai galbūt dar vieną kokį pagausim. Tikrai labai norėčiau. Pirmas gyvenime gružlys. Nustabu. Tikrai geras. Nesitikėjau, labai įdomu tik žuvis. Jie net didukai auga. Pabandysiu biškį kitų ir kažkur užsimėt. Vėliau kas lieka mažinsiu. Pavyzdžiui, va taip. Op, turiu. Nutruko, bet čia gražus gružlys buvo.
Я раз хочу, щоб палив сіди. Помолись уж на слях. Чай не спи, не сіти, якусь шкнів, ладно. Слях дому. Обойдіть. Лупть. Номера, которые буду с нами жить, да? Но это как-то нормально, понял? Там еще как-то не снег все. Просто лечу. Ну а че? Поношу к ней гелло. Ну и все, кто-то спустя спешит. Еще гилея, стипри. Вот геро метод, как будто, не знаю, ждешь, как лысый, кикурас светос. А лишь как щелчи, а, вискас, не вывали добавит. Чего же не сухо? Жрекет, ты рисал вопрос, или так? Андрес, вопрос, вопрос. Ира, каблюк. Geras. Oi, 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 neškai, neškai. Štai. Irgi toksai neblogas. Štai, kus gražuolės. O, žiūrėkit, kokia burna. Nu, man tokia galvutė. Palyginus, jisai nėra glyvėtas kaip įdažuvis. Jis toksai, nes nežinau, kaip čia paaiškinti. Labai graži žuvis, nežinau. Nu, aš tai pažiūrėsim, kaip jis nuplauks. Ну а. Ха-ха, герас. Ну, там атаку спауги. Мне не дуб дидес не сатрода. Герас, кирсу венес макету. Гильди десок мажауся. Нар вена подару метема, не пакаусю. Вискас решкас, рейк манит бани шапла. Говорит тару. Ва, штай сугрижом. И та кита вета. Плюпти слеката. Eisim dabar vėl kukurūzą vietą. Ui, kreuglės atstovų. Na, aišku, esu jie nebuvo ten, bet negyva. Visiog gulėjo, taip patraukiau. Dabar net į čia atstovų. Kabliukas palyginus gan mažas, tai va, nežinau, kaip čia bus. Kažkas man ant galvos vaikščiojo. Čia buvo skrūzdėlė mano. Šituos skrūzdėlių pilna, kaip matau. Kukurūzose. Jis nėra gerai. Čia sėdėsiu taip po krūzus šitą dažutę. Neiškris tikiuos. Bet neturėtų. Tu manau nugus krūzdėlių įlysti. Šitas išmetom, va, viskas gerai. Nu va, aš nežinau, kur šapalai labiau nuo paviršiaus ar nuo dugno ima. Bet mano manimu. Tai kokiam biškį paviršį labiau. Bet padarysiu visiek biškį to. Nekam sprindį kokį. Ir bandau mest šapalo. Srovė. Ten kito galiuko, kad va matau daryt va ten. Aš ką turėjom kukurūzą. Čia rakuoja. Matau, ir neįsikabino. Kaip tu įsikabinti ten galiai? I got no idea. Pūdė net nebeida. Na, vis tik man kablį kabino dabar jau. Pabarysiu su čia poku šiūdinti. Net nebesiek suspėjau. Net nematau, kur ten. Kas ten iš viso yra? To esi nematau. Aš žinai, aš kurią pabėsiu, žinau. Taip, esu. Pabarysiu čia kažkur nuėti. Kas nesmiksiu. Da prūdės grįž nenori. Aš čia yra. I have no idea. Va, dar liksu laukti kibimą.
Turėjau, man rodos, kurioje arba šapalo. Vus. Štai. Dabar ką turiu daryti. Jo, be žavės, be nieko. Ištraukiu, bet svarbiausia. Lemba. Kas neblogo buvo. Ryte prasuko pradžiai. Ir toliau. Dabar visą žuvį išpaičiau už. Ką tik. Tai feidamas. O, čia susmėgau biškį. Bet jau nesušlapau. Tai gerai. O telefonas mano žemėje kažkodėl guli. Noriu pasakyti vėlį kabinau. Ne. Ačiū Dievui. Bet eina savo blem. Kažką gero turėjau tikrai. Jeigu poja, nežinau gal. Čia kažkas tikrai puskilio tikrai buvo. Prasukinėjo blemba, pakš nebėra. Nu buvo žuvis, bet kabinoma. Matėt, kaip pasiūtus lakstė. Man jausmas toks, čia buvo šapalas. Aš nesivaizduoju. Nieko nepatarysim. There's nothing I can do. Nu, toliau dėlus kukurūzos. Blema. Dabar žuvis išbaidžiausias ten. Gerai, negerai. O Jėzų, čia pragaras eita. Į kitą vietą. Ir dėlgelės. Dabar jau normaliai. Pamanysiu čia žvejot. Taškosi ten, bandžiau kitur nait. Čia matau, jau ruošiausi išeiti iš čia. Čia matau žuvytės. Kitai pusėje, palaukit. Iš čia atsistoti galiu čia. Nedaug, bet galiu. Kažką matau. Labai ir kabinasi man. Nieko. Pavysiu pagaut gal kokį grūštį. Aš keliam sulaušiu. Bus geriau man. Būtent. Tau žuvys. Pabėgo žuvys. Tu ten šapalai gal kokie? Šapaliukai. Jo, šapalą matau, matau šapalą. Yra, aiškia, šia šapalų šitą pusį. Supratau. Dabar viskas pabėgo. Pažalėm pasistėpė. Matau. Geras. Laksu šapalai. Įdomi. Valas ir nedaug žūmų. Tai manau. Tai jau kokie grūžliai. Gali būt. Maybe. Pasikabino man tikrai. Ne, nežinau. Nepaismačiau. Didesnė šapas būtų gal ir paimtų. O ką dydžio tai? Vis tiek var tai nemanau patimtų. Laiką manau jau. Nieko. Atkabinau. Man buvo taip susruomė. O, grįžom. Iš ten nieko nepagau, matėm šapaliukų. Mačiau. Raudyčio. Kažką labai nedidelio. Tai štai grūžliai buvo. Taip pat kranto sėdėjo. Štai. Grįžom. Pasidėsiu. Kuprinė. Dabar pabandysim vėl ant grūžlio. Paskui ant šapalą galbūt dar nuėsiu, nes manau, po to žuvės įsibaidė ten viskas. Gali būti. Spėjim. Vėl grūžliai. Storesnis lieka įma.
biški. Vandenukai krytė, buvo. Nieko blogo, jas. Vis tiek šlapio žemės. Bet... Sdėkos turės negaliu, ką taip. Čikšt, nebėra. Op, to, na, nebėra. Padinam atgal. Išbėgo sdėkas. Dažutę uždarom. Ir bandom tą natarą uždėt. Nu va. Amplonos lėgo, kai žvėjau, neįmė niekiek. Net kebimo neturėjau. Uždėjau storą. Iš karto pakau tada trečią tą grūžlį. Vienas nutrūko mum. Atsiminat. Pabandysiu, kol čia važiuoju, kad kažkas pakeps. Kur vaikščiom. Na, manau, bet galbūt. Maybe. Tų grūžlių net nesimato, galim pasakyti. Jie susilėjo lyg su tą spalvą. Iš tų žemų. Bet tiem grūžlių nematai ten. Ar yra, ar yra. Taip, su tais grūžliais ir yra. Mažiukai net nesimato jie ten. Nu, bandom vėl. Grūžlio, pa. Turiu, turiu. O. Pirmas metimas tik užmečiu švartsulėje. Jei kokia neblogas. Grūžlys. Geras, šitos jau grūžus. Koks grūžlys. Gudžan. Op, ko čia šakinėjo. Va, koks gražuolis. Matot, jūri. Laukit. Nu, aš taip. Žiūrėkit, kaip gražiai atrodys, prie meškį padėsiu. Iški. Ne, ar man į kelnes man įsikabino? Supratau. Ne, normaliai. Suplėšiu visą savo kelnes, spėjai, nieko. Nu, aš taip. Rūklys, galim įsipane, žiūrėk. Kalinu plauks. Nu, ar bėga grūžlys. Graži žuvis tikrai. Ir dabar matot, įsikabinu aš į kelnes. Ir nenori atsikabint man. Kam esmė, reikia man žirkučių. Iš kelnes savo atsikabinėt. Paimam. Žirklės, kur tas žirklės mano. Aš tai žirklės. Jo. Man bus kitų plėšiau už čia jau jas. Ai. Buvo viskas. Nebandęs nežinosi. Op. Jau turiu žolę. Lemba, kaip man su jom sekas. Tikiuosi nenuplėšiu. Tai va, manau, šnabuzotai bus tiek. Kai matėt, plūdė tiesiog nuplaukė lyg specialiai. Va, vieną plūdę praradau. Nieko gero. Nu, nieko, nuvažiuosiu parduotuvę, nusipirksiu. Tai va, bet taip, tai jau, manau, šiandien epizode bus tiek. Ant šapalo neišėjo pagaut. Labai norėjau jį pasigaut šiaip tai, bet kaip ir nepasigau. Pasigavom grūžlį. Neturėjau tokios rūšies dar pagavęs ir pagavom netgi trys. Ištraukėm sėkmingai. Vienas nutrūko. Tai va, eisiu dar persirišiu savo seną, didesnę plūdę. Taip toliau, bet jo, labai gaila, nutraukiu vieną plūdę. Eisiu persirišiu ir manau tada reiks važiuoti namo. Tuo, ačiū visiems, kad žiūrėjo, atsimzavau šmaškutis. Nepamirštum pasvalstu, taik suskraimiktuką. Ir sutiksim kitam epizode. Iki.